ateina dailininkas, garsus dailininkas. Žinai, dailininkai, taigi sudėtingos asmenybės. Pas kunigą iš pažinties. Net kunigas jį atpažįsta. Tas sėdi, sako, nu, sūnau, ir kuo tu nusidėjai, sakyk. Gyvenu, sako, kunigė, su paveikslu. Kaip suprast, sako, gal galit paaiškinti. Nutapiau savo moteris idealą, gražią moterį, nuo galvos iki kojo, visam, reiškia, visų didžių. Na ir, nu ir kas toliau, kodėl, o tai kas čia blogo. Gyvenu su ja, nes ten dar tokia, reiškia, padariau ir skilutę, reiškia, sako. Kunigas taip klauso, sako, o dieve, tu mano sūnau, didi nuodėme, bet idėja gera. O taip. A, žinai, kodėl estai nežiūri kino? Nes 24 kadrai yra per sekundę, tai jie nelaspėja. Geras. Pamatyti. Pasirodo, kad vyras, kuris Vilniaus mieste turi 4 meilužes, visas Vilniaus gatves ir gatveles, žino geriau nei labiausiai patyręs taksi vairuotojas. Okei. Okay. Musulmoniškoje 3 paršiukų versijoje vilkas yra teigiamas personažas. Nu jo, čia tokia atsidėt. Jūs esat girdėję turbūt pasaką apie vilką ir 7 ožiukus. Na, kad mama kažkur išėjo parnešt ožiukams, visi žinom iš pasakos. Bet kodėl niekas gyvenime neiškėlė klausimą, o kur tėvas ožys? Iš tikrųjų. O taip. Kitame koncerte Vitalija Katunskytė prižadėjo šokti į publiką. Taip, vyriška ištikimybė. 3 kart vedęs, a meilužė ta pati. Geras, ar žinaktiriškai žmogelio automobilyje suveikė signalizacija, išbėga bičiukas su šlepetėm, su raktelis į lauko, ten prie mašinos stovi 3, reiškia, vyriukai. O, sako, maladėts vyras, greitai raktelius atnešiai. Taip, pasirodo vyrai, gerbėjim vyrai, atkreipki dėmesį į save, yra skirstomi į 2 grupės. Tie, kurie gali paimt pakelt šaldytuvą ir nunešti jį 5 aukštą, ir tuos, kurie gali už tai sumokėti perkraustimo firmai. Man atrodo labai irgi taikliai visiškai pastebėta. Mokytoja, atsiprašau, vaikiškas toks mokyklinis, ar galima bausti žmogų už tai, ko jis nepadarė, klausė karoliukas. Nu, žinoma, kad neužtikrina mokytoja. A, labai gerai, nes aš tai žinau, kad nepadariau namų darbų.